Sveiki. Čia 2023 kovo 5 savivaldybių tarybų ir merų rinkimų kandidatų į Trakų savivaldybės merus speciali rinkimų agitacinė laida. Ši laida yra apmokėta vyriausiosios rinkimų komisijos. Čia visi kandidatai turės lygias galimybės išsakyti savo nuomonę. Klausimus laidos dalyviams parengė šios laidos vedėjas. Nuskambėjus klausimui, visi kandidatai pagal abėcėlę turės po minutę atsakymui. Kandidato atsakymų metu nuskambėjus kito kandidato pavardė ir jo atstovaujamos politinės organizacijos pavadinimui, paminėtas kandidatas turės iki 30 sekundžių vienos replikos teisę. Na, o kaip minėjau, čia kandidatai į Trakų savivaldybės merus ir šiandien mūsų studijoje Ramūnas Aušrotas, Nacionalinis susivienimas. Sveiki. Sveiki. Daiva Griškevičienė, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga. Labadiena. Jaroslav Narkevič, Lietuvos Lenkų rinkimų akcija ir krikščioniškų šeimų sąjunga. Andrius Šatevičius, Liberalų sąjūdis. Sveiki. Nerijus Šiaulys, Lietuvos socialdemokratų partija. Labadiena. Ir Vytautas Zalieckas, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Labadiena. Tai gal pradėkime abėcėlės tvarka ir, žinot, klausimas pirmas labiau prisistatymo klausimas, tai kiekvienas galit pasakyti, ką jūs norit apie save, kad jūsų rinkėjai žinotų, bet aš tą klausimą šiek tiek suformuluosiu maždaug taip, jog savybės jūsų dvi, kurios labiausiai tinka mero darbui, ir dvi, kurias norėtumėt pakeisti, kurios nelabai tinka mero darbui. Labą dieną, esu Ramūnas Aušrotas, Nacionalinio susivienijimo kandidatas į Trakų rajono merus. Esu istorijos mokytojas. Mikrofoną, viskas. Esu istorijos mokytojas, teisininkas. Teko prisidėti prie vaiko teisės apsaugos įstatymo korekcijos, taip pat ugdymo šeimoje įteisinimo. Taip pat esu nevyriausybinių organizacijų žmogus. Teko atstovauti ne vieną organizaciją valstybės institucijose. Iš mano gerų savybių turbūt yra kruopštumas ir sąžiningumas. Negaliu pakęsti melo arba netiesos ir iš esmės esu kovotojas už tiesą, kur matau neteisybę, visada reaguoju. Kur galbūt reikėtų dar man patobulėti, tai kartais mėgstu primesti savo nuomonę, tai reikia mokintis palikti erdvės truputėlį kitam. Na ir kartais būnu, ir iš kitos pusės kartais būnu truputėlį nuolaidus ir kartais man reikia mano komandos paramos, kad turėti tvirtesnę poziciją. Tai dirbant komandoje, man atrodo, kad šitas savybės tikrai galima tobulinti. Ačiū. Daiva, prašau mikrofoną. Dar kartelį visi sveiki. Aš esu Daiva Griškevičienė. Kaip ir kolega, esu istorijos mokytoja, taip pat dėstau dar ir teisės pagrindus. Tačiau mokykloje dirbu ne tik tai pedagoginį darbą. Esu Erasmus projektų koordinatorė. Šiuo metu koordinuoju 3 Erasmus projektus. Tai tenka atlikti ir vadybinio darbo, ir organizacinio. Taip pat esu daugybės komisijų, tai strateginio plano, veiklos planų koordinatorė. Buvau darbo tarybos pirmininkė, gimnazijos tarybos pirmininkė, todėl man vadybinis darbas tikrai nėra svetimas. Jeigu kalbėti apie savo savybės, tai aš manau, kad esu žmogus, kuris yra tolerantiškas, bendraujantis, bendradarbiaujantis ir mokantis komandą apvienyti. Jeigu būtų trūkumai, tai galbūt truputėlį reiktų mažiau nuolaidžiauti. Ačiū, pane Jaroslavai. Ačiū labai. Labą dieną, esu Jaroslav Narkevič, išsilavinimas mokytojas bei savivaldybės administravimo magistras. Eilę metų dirbau kaip politikas, kaip tarybos narys, Trakų rajono tarybos narys, savivaldybės Seimo narys, Seimo pirmininko pavaduotojas. Paskutiniais metais dirbau susisiekimo ministras, priklausau komandai
Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungai, kuri visada stengiasi atstovauti viešą interesą ir mes visada sąžiningai dirbantys siekiame rezultato. Rezultato žmonėms, o ne kažkokiems atskiriems privatiems asmenims. Ir manau, kad per tą laiką mes daug ką padarėme, pritraukėme lėšas įvairiems projektams Trakų rajone realizuoti, meno mokykla renovuota, kultūros rūmai, pakrantės, infrastruktūra, lentvarių pervaža ir taip toliau. Ir esame pasiryžę būtent ryštingai dirbti tam, kad Trakų rajonas klestėtų ir svarbiausia, kad jaustumėte naudą jūs, gerbimieji Trakų rajono gyventojai. Dėkui, pone Andriau. Aš priminsiu dvi savybės, kurios labiausiai tinka ir dvi, kurios nelabai. Tai sveiki, esu Andrius Šatevičius, šiuo metu ir esu Trakų rajono meras, esu buvęs administracijos direktorius, tai tikriausiai galiu drąsiai sakyti, kad savivaldoje tikriausiai turiu daugiausia patirties, konkrečiai valdyme, vadyboje, esu pabaigęs verslo vadybą, finansų specializaciją, esu specialusis pedagogas. Ką galėčiau apie savo savybės pasakyti, tai karštas būdas, tikriausiai pradėsiu nuo blogų, karštas būdas ir tiesumas. Kartais gal reiktų daugiau lankstumo, bet esu pakankamai tiesų žmogus ir jeigu kažkas nepatinka, tai tikrai parodau. Iš gerųjų savybių tai labai panašios, tai būtų nuoširdumas, esu už drąsų, nuoširdų bendravimą, už tai, kad tu nuoširdžiai turėtum sakyti kaip politikas, ką gali padaryti, ko ne, ir tu turi būti lyderis, tu turi būti atstovas, ne valdžios, o gyventojų atstovas. Kas dar, tai tikriausiai bendradarbiavimo pridėčiau, tikrai moku bendradarbiauti, moku suburti komandą ir džiaugiuosi tuom, kad komanda manim tiki ir džiaugiuosi tuom, kad galiu žiūrėti tuos reikiamus žmonės, kurių reikia rajonui. Gal irgi pridėsiu tai, kad konkrečiai kaip administracijos direktorius tiek ir prisidėjau prie geležinkelio pervažos statybos, tiek ir džiaugiuosi, kad galėjau užbaigti tas statybas ir atidarytą pervažą jau būdamas meru. Ačiū. Taip, ponė Nerijau. Taip, kaip jau minėjo, esu Nerijus Šiaulis, į Trakų rajoną atvykęs gyventi 2007 metais, kai buvau paskirtas Trakų rajono policijos komisariato viršininku. Per 3,5 metų vadovavimo įstaigai tikrai pavyko pasiekti labai gerų rezultatų, gerinant gyventojų saugumą, tiek ir bendrambiavimo gyventojų ir policijos klausimų. Ir dabar jau 4 metai esu socialdemokratų frakcijos valdybės taryboje narys ir atstovauju labai didelę, stiprią socialdemokratų partiją, kur turime tikrai stiprių, gerų specialistų visais įmanomais klausimais. Ir apie savybės kalbant, tai taip, gal irgi norėčiau nuo blogesnių savybių, tai turbūt per didelę kartais toleranciją, iš noro suprasti žmonės, taip pat galbūt kartais per ilgai demokratiškas būnu, kai reikia priimti ryštingus sprendimus ir kartais ieškodamas geriausių sprendimų, turbūt per daug renku įrodymų kiekvienam sprendimui, kodėl jis turėtų būti geriausias. Nebūtų bloga savybė, jog per ilgai kalbat, nes jau laikas baigės. Tai pabaigsiu. Tai mano geriausios savybės, tai tikrai yra teisingumas ir užsispyrimas siekiant tikslo ir pagarba kiekvienam žmogui. Ačiū labai, Vytautai. Labą dieną, esu Vytautas Zalieckas, atstovauju vardan Lietuvos demokratų partiją. Esu dirbęs irgi Trakų meru ir buvau pasišalinęs visiškai iš politikos, tačiau matau, kad laikas grįžti, kadangi yra daug nepadarytų darbų ir kuriuos aš manau galėsiu atlikti, galėsiu padaryti. Esu ūkininkas, todėl manau, kad Trakam ir Trakų rajonui trūksta ūkiškumo. Ir iš tokių gerųjų savybių galėčiau pasakyti, kad įsipareigojimų vykdymas, to mane išmokė virš 20 metų darbą žemės ūkyje, kadangi žemės neįmanoma apgauti, nes ten negalima politikuoti, ten reikia dirbti sąžiningai, norint pasiekti rezultatų, o iš tokių
sakykime, pakeičiamų savybių, tai galbūt reiktų dažniau įsiklausyti kitų nuomonę. Ir kartais būnu per daug užsispyręs. Tai kol kas tiek, ar tai ir pavai laiką. Ačiū, dėkui. Dėkui jums už jūsų trumpus prisistatymus. Sekantis klausimas ir gal pradėkim šį kartą setą nuo Vytautai jūsų. Kokį skaidrumo balą parašytumėt dabartiniai Trakų savivaldybei? 10-baliai sistemoj, 10 yra labai skaidri savivaldybė, 0 yra labai prastai. Ir kaip siektumėt išskaidrinti savivaldybės darbą, jeigu manot, kad to skaidrumo yra per mažai? Tikrai manau, kad to skaidrumo yra per mažai. Tas dalykas pasireiškia labai dažnai ir tai žmonės mato ir matome mes. Ir manau, kad tas dalykas yra būtinai keistinas. Subūrėm labai šaunę komandą, kur nei vienas žmogus nedirba savivaldybei ar savivaldybei susijusi įmonėse, žmonės turintis didelę patirtį savo tiesioginėse darbuose, valstybės tarnybos pareigose būdami. Ir jie tikrai, mes apie tai diskutavom, jie tikrai galėtų, sugebėtų šitą situaciją pakeisti. O jeigu jūs čia sakot, kad reikia pažymus rašyti, tai parašyčiau 5. 5. Dėkui, prašau. Neparašyčiau turbūt 5, nes kadangi šitoj srity dirbu pakankamai ilgai, galima sakyti beveik visą gyvenimą, žinau, kas yra tikrasis skaidrumas ir mano nuomonė šiandien savivaldybė nusipelno turbūt geros stipraus dvejeto. Nes skaidrumas pas mus yra dažniausiai suprantamas formaliai, yra daromi tam tikri viešinimai projektų, bet jeigu mes pažiūrėsime savivaldybės tinklapį, tai nerasim daugelio dalykų, kurie privalomai turi būti viešinami. Tai yra pirkimų žurnalai, tai yra kaip vyksta projektai pristatyti, jų irgi nerasime, trusme, jie pristatome, o kaip jų eiga nėra parodoma. Toliau yra daug dalykų, kurie turi būti ir kurių nėra. Todėl, o skaidrumas tai yra pagrindinė sąlyga, norint pašalinti prielaidas korupcijai. Todėl žmonės susidaro tokią nuomonę, kad korupcija pas mus klesti ir nustoja tikėti ir pasitikėti savivaldybę ir po truputį atsiriboja ir pradeda savivaldybė ir bendruomenė gyventi atskirus gyvenimus. Ir tai jau nebėra savivalda, tai yra tiesiog savivaldybė ir rajono bendruomenė. Dėkui, pane Andriau. Provokuojantis klausimas, kaip šiuo metu esančiam merui, tai gal pradėsiu nuo to, kad parašyčiau 9, nes niekada nerašau 10, o kodėl 9? Nes dėl skaidrumo, jeigu į mane būtų kreiptasi, tai tikrai atitinkamai elgtumėmės. Aš žinau iš savo pusės tiek, kiek aš, ir žinau, kad ramios sąžinę galiu pasakyti, dirbu skaidriai, taip pat ir prižiūriu, kad įmonės taip pat dirbtų. Jeigu yra kažkokių tai nusiskundimų, visada kartoju drąsiai ateikit. O kiek dabar girdėjau tokių pastebėjimų, tai kad tikrai nėra skaidrumo savivaldybė ir jeigu jūs nesikreipiate atitinkamas institucijas, tai jūs lygiai taip pat galimai darot nusikaltimą. Ir lygiai taip pat iš tarybos narių išgirdau, kuris korupcinė komisija priklauso, kiek žinau, ir nebuvo teikta jokių siūlymų iš jūsų pusės, kad tą skaidrumą gerinti, tai aš tada nežinau, ką jūs veikite taryboje. Taip, čia lyg ir nebuvo konkrečiai paminėta pavardė, bet jūs taip mikrofoną greitai labai trumpai sureaguokit. Buvo paminėta mano pareigybė. Tai galiu pasakyti, jeigu jūs skaitėt antikorupcijos komisijos nuostatus, tai turėtumėt žinot, kad antikorupcijos komisija, savivaldybės arba administracijos iniciatyva, pirmas darbas, kurį daro, tai yra daro antikorupcinį projektų sprendimų projektų vertinimą. Per 4 metus nebuvo nei vieną kartą kreiptusi antikorupcijos komisija. Dėkui. Žiūrėkit, einam aplink stalą, aš suprantu, kad šita tema yra noro ilgiau padiskutuoti, matyt, aktuali problema, ponė Jaroslavai. Balas ir... Ačiū labai, iš ties aktuali ir jautri tema, todėl kad tai aktualu yra gyventojams, kaip jie mato darbą ir kaip skaidriai
tas atvaizdas matomas. Aš siūliau praeitą kartą ir dabar siūlau, kad savivaldybėje turėtų atsirasti specialią pareigybę, pareigybę rizikos valdymo ir prevencijai. Ir tai turėtų užimti asmuo, galbūt nesusijęs su rajono gyvenimu, tačiau kuris galėtų prižiūrėti ir būtent užtikrinti, kad visi veiksmai, kurie savivaldybėje vykdomi, būtų vykdomi skaidriai, atsižvelgiant į viešą interesą. Kitas dalykas, skaidrumas, tai irgi atstovavimas žmonėms, kaip specialistai, į jų santykis žmonių atžvilgių, į žmonėms rūpimas problemas. Manau, čia yra daug ką padaryti, todėl kad atsakymai į tam tikrus raštus visada dėja, bet dažniausiai vėluoja ir tai nėra gerai. Specialistai turėtų pirmiausia matyti gyventojų poreikis ir jums aptarnauti. Ačiū. Ačiū. Daiva. Tai aš dabar tikriausiai pakartosiu kolegos žodžius, kad Trakų rajone dabar sudaro įspūdis, kad bendruomenė gyvena savo, savivaldybė savo. Tai... Atsiprašau, čia laiko limitai, dar šiek tiek mes bandom juos sulyginti. Prašau. Tai vėlgi, tai yra, manau, todėl, kad yra labai bloga savivaldybės komunikacija. Peržiūrėjau tinklapius ir informacija yra pateikiama, jau net nekalbant apie kažkokius viešuosius pirkimus ar dar kažką, bet apskritai informacijos trūksta. Lentvario, nežinau, tinklapis kiek laiko neveikia visiškai, ten dabar jokios informacijos negalima pasižiūrėti. Ir jau nekalbant vėlgi apie tos pačius viešuosius pirkimus, tai skaidrumo tikrai neprideda savivaldai tie pirkimai, kurie yra iki tam tikros sumos ir būtent nereikalauja viešųjų pirkimų statuso. Tai manau, tikrai būtų daug skaidriau savivaldybėje, jeigu ta komunikacija vyktų intensyviau. Na, kadangi, kaip ir dabartinis meras, matau, labai replikos prašo, čia jūs taip netiesiogiai ar tiesiogiai minit dabartinius, taip. Pusę minutės, sureaguokit. Gerai, dar ir greičiau. Dėl viešųjų pirkimų, tai visi skelbiam internetinėje svetainėje, tai paprašau irgi pasitikslinti Lenturio tinklapis. Taip, mes žinom jo problemą, kad jis atitiktų šių dienų aktualius, jis yra atnaujinamas ir aš galvoju kelių mėnesių bėgiai, jis jau bus naujas. Ir aš galvoju dėl viešųjų pirkimų, kai jūs sakėte, iki tam tikros sumos, tai negi jūs siūlote, jeigu tai yra pakankamai maža suma, ar didinti tą sumą, ar pirkti perteklinių būdų, kad ta suma atitiktų viešuosius pirkimus. Kaip? Ne, aš tikrai ne tą turėjau omenyje. Tiesiog savivaldybėje yra labai daug tokių pirkimų ir kartais jie tiesiog specialiai yra skaidomi į tam tikras, sakykime, veiklos dalis, kad neviršyti tos sumos. Nors jeigu paimti visą tą darbą, tai ir tada reikėtų viešųjų pirkimų. Gerai, aš esu debatų fanas, bet šitas formatas mums neleidžia labai gilyn ir įsidiskutuoti apie vieną konkretų aspektą. Prašau, ponia Ramūnai. Skaidrumo balas ir... Skaidrumo balas, čia turbūt reaguojant į tai, kad Trakų dabar yra pagal Transparency International 7.4, buvo 6.3, tai paskutinių vietų truputėlį pakėlom, bet atsiliekam nuo kokio kitų miestų, kur 9.5, 9.6 Šiauliai biuro skaidriausiai yra. Bet man atrodo, kad skaidrumas yra ne tik informacijos viešinimas. Jūs galite labai gerą informaciją viešinti, bet žmonės mato, kaip yra priimami sprendimai, kas yra skiriama į savivaldybės įstaigų vadovų, mokyklų direktorių postus. Taigi, kas lemia skaidrumą? Man atrodo, kad skaidrumo problema Trakuose būtent susijusi su viešo valdymo politizavimu. Tai kitaip tariant, daugėja, savivaldybės institucijos tampa politinių klanų įkaitimis, taip pat karjera institucija remiasi politinė ištikimybė, o ne kompetencija. Ir todėl mano pasiūlymas Trakams yra būtent viešo valdymo depolitizavimas. Bent jau pradedant nuo to, kad savivaldybės administracijos direktorius būtų ne iš Trakų rajono ir kad jis būtų nesusijęs su vietos struktūromis ir vietos interesais. Man atrodo, kad atranka į savivaldybės institucijų vadovų postus turėtų būti organizuojama kitaip. Galbūt reikėtų, kad būtų jinai vyktų skaidriai, reikėtų įtraukti ir savivaldybės tarybos poziciją ir opoziciją. Ir balas? Ir balas. Mano galva turėtų kas stiprus. Aha, mokytojai, bet taip sunkiai tą balą parašyti.
parašyti norėjot, vis dėlto, kadangi esat, jūs nebuvot paminėtas, ponia Jaroslavai, tai sekančiam rate turėsit galimybę plačiau pakomentuoti savo poziciją klausimų, kuris susijęs su švietimu, bet ir ne tik. Štai mes matom, kad trūksta mokytojų, masiškai trūksta gydytojų. Kokia jūsų strategija, ponia Ramūnai, nuo jūsų pradėkim klausimų atsakymų sesiją šią, kokia jūsų strategija, kaip jūs spręsite specialistų stoką jūsų konkrečioje savivaldybėje? Pagrindinių, gyvybiškai svarbių profesijų, mokytojas, gydytojas. Na, iš tikrųjų, labai aktuali problema. Mūsų rajono biudžeto beveik pusė lėšų yra skiriama švietimo sistemai. Tačiau ką mes matome? Mes matome, kad švietimo rezultatai rajone yra prasti. Ir tą lemia tiek ir sensatis mokytojų korpusas. Ir tai dar patvirtina tą taisyklę, kad na, ne investicijos į infrastruktūrą, ne į pastatus, bet investicijas į žmogų yra svarbiausios. Mokytojų trūksta visoje Lietuvoje. Ir čia turbūt tektų konkuruoti su kitomis savivaldybėmis ir su Vilniumi, kurie galbūt yra geresnės sąlygos. Bet man atrodo, kas yra svarbu investuojant į patį mokytoją, kad jisai gyventų čia, tai pirmiausia kompleksinis požiūris. Mokytas atsikels į Trakus, jeigu jis atsikels gyventi su šeima, tai jis čia bus linkęs ir dirbti. Taip pat psichologinį pagalbą mokytojams, perdygimo atveju, kompetencijos jo kėlimas, persikvalifikumo galimybės, pavyzdžiui, iš dalykininko į mokytą, kuris geba dirbti su specialių ugdymo poreikių vaikais. Ponia Daiva, jūsų strategija kokia? Šiaip aš dirbanti dabar esu mokytoja, tai ir esu dirbusi dabartinė Lentvario Motiejaus Šimelionio mokykloje iki 2000 metų, čia buvo mano pradžia ir nuo 2000 metų aš dirbu Grigiškėse, tai irgi turiu palyginti didelį palygintis tas mokyklas. Tai žinoma, dabar žiūrim visoje Lietuvos valstybėje mokytojo profesijos prestižo didinimas, su įvairiom problemom susiduriama, mokytojų trūksta. Vilnius vėlgi Trakams didžiausias konkurentas, todėl kad moka priedus nemažus iš rajono atsikėlusiems mokytojams, bet pagrindinė problema ne vien tik tai yra finansinėme aprūpinime. Taip, labai svarbi aplinka, taip, labai svarbus mokytojo atlyginimas, bet mokytojui yra labai svarbu, kada jis yra vertinamas ir kada jis yra kūrybiškai laisvas. Tai Trakų rajono mokytojams aš to tikrai labai palinkėčiau, nes galiu nuoširdžiai pasakyti, kad labai džiaugiuosi, kad 2000 metais perėjau į Grigiškių mokyklą ir nelikau Motiejaus Šimelionio mokykloje, nes priešingų atveju tikriausiai net negalėčiau dabar dalyvauti debatuose. Tai būtent Trakų rajone reikia depolitizuoti švietimo ugdymo įstaigas. Kitaip nebus nieko. Pone Jaroslavai. Ačiū labai. Na, pirmiausia, manau, kad rajonė valdžia turėtų atstovauti gyventojų interesams ir gebėti reikalų esant pasipriešinti nenaudingiems rajonų gyventojams centrinės valdžios sprendimams. Tai eina kalba ir apie švietimą, kada yra primestos būtent primesti reikalavimai reorganizuoti, likviduoti mokyklas, ką nereikėtų daryti, o reikėtų stengtis išsaugoti ne tik materialinę bazę mokyklų, bet ir mokytojų potencialą ir stengtis daryti didesnę, geresnę kokybę, o ne siekti pataikauti centriniai valdžiai ir uždarinėti mokyklas. Mokytojų trūkumą galima išspręsti, nepaisant to, kad valstybės mastu tai yra didžiausia problema, bet sudarant socialinės sąlygas, kompensuojantus pavyzdžiavimą ir atlaisvinti mokytoją nuo bereikalingų formalaus rašymo, bereikalingų statistinių ir taip toliau. Kas liečia sveikatą, tai irgi paminėsiu, kad savivaldybė per mažai pasipriešino, kad nebūtų likviduota ir centrinė ligoninė ir taip pat, kad būtų išlaikytas akušerinis skyrius. Galima tai buvo padaryti, netgi pritrauktant viešą interesą, apie ką galima būtų nuodugniau pakalbėti. Ačiū. Medicina ir gydytojus, aš manau, galima bus atskirai. Prašau. Specialistus. Toka, aišku, švietimas yra labai labai svarbu.
Taip, tai yra Lietuvoje didelė problema, tai mes šitą suprantame ir kaip tik ir šiais metais pradėjom tvarkyti švietimo tinklą. To tikrai reikėjo, nes anksčiau savivaldybė iš savo biudžeto lėšų virš 700 tūkstančių prisidėdavo, dabar 200 tūkstančių prisideda. Mes, kaip suprantam, galim kalbėti apie pinigus, galim ne, bet privalo būti konkurencingas darbo užmokestis. Ir jeigu mes mokinių krepšelį matom, kad neefektyviai naudojam, tai mes privalom priimti sprendimus, juos ir priemam. Toliau tūkstančių mokyklų programa, dalyvavo mūsų 5 gimnazijos. Tai irgi buvo didelis darbas, džiaugiuosi mūsų vadovais, kurie tikrai į šį darbą įsitraukė. Toliau mes esam pasitvirtinę ir dabar yra darbo grupė, kuri renka poreikį mokytojų skatinimo programą. Mokytojų skatinimo programą tai bus ir kūro dalinis kompensavimas tam, kad mes galėtume prisivilioti mokytojus iš kito rajono. Nėra tikslas viliotis tam pačiam rajone mokytoje, kad iš vienos gimnazijos, pavyzdžiui, į kitą arba iš vienos pradinės į kitą, o yra mūsų tikslas prisivilioti specialistus į mūsų rajoną. Dėl švietimų įstaigų vadovų irgi pasakysiu, kad pas mus yra skirtingų partijų vadovai ir yra ir ne politikai, tai aš nežinau, gal aš taip drąsiai nebandyčiau spausti šios temos, kad pas mus visi turi turėti politinę priklausomybę. Dėkui. Taip, prašau. Taip, jeigu tema yra apie specialistų pritraukimą, tai pasakysiu taip, kad pirmas dalykas, ką reikia padaryti, kad pritrauk specialistus, tai sukurti jiems geras darbo sąlygas. Geros darbo sąlygos, tai aš turiu minėti vidinį veiklos organizavimą, kad ne visi darytų viską, o būtų aiškiai ir paskirsti tos atsakomybės ir funkcijos. Biurokratija būtų sumažinta, kad tikrai perskirsita biurokratinė našta, kas turi daryti atasas, o kas turi dirbti su vaikais. Toliau yra be abejo depolitizavimas. Galima sakyti, kad nesam politizuoti, bet rajono gyventojai tikrai puikiai viską mato ir mokytojai irgi taip pat viską jaučia. Toliau darbo atlygis. Darbo atlygį tikrai savivaldybė gali prisidėti daugiau ir gali tikrai, ir žinau, ir dabar kompensuoja ir tikrai kompensuoti ir toliau ir važiavimą, jeigu mes randame specialistą iš kito rajono, nesvarbu iš kur, arba iš kito miesto, jeigu jam toli važiuot. Ir sekantis dalykas, ką daryčiau tikrai, šiuo metu yra labai populiaru daryti įvairius mokymus, kompetencijų kelimui, bet dažniausiai tie mokymai tai yra nuotoliniai, tai yra neišeinant iš darbo vietos. Aš organizuočiau išvykstamosius mokymus kažkur, sakykime, Vilniuje mokymų centruose, panašiai, kad žmonės turėtų galimybę išeiti iš savo aplinkos, turėtų galimybę per mokymus pažiūrėti į tai, ką jie daro iš išorės ir grįžti į savo darbo vietą su nauju požiūriu, su naujom kompetencijom. Tai yra labai svarbu. Pats esu turėjęs gyvenime daug tokių mokymų ir žinau jų naudą. Tai daryti galima per atostogas, kurių tikrai nemažai turi vaikai ir mokytojai, bet tai yra viena iš sudėdimųjų dalių, kas irgi pritrauktų mokytojus dirbti būtent mūsų įstaigą. Ačiū. Vytautai, kaip jūs spręstumėte šitą iššūkį? Na, turbūt čia dviračio neišrasime. Visų pirma, specialistų trūksta visoje Lietuvoje, ypač mažesnėse savivaldybėse. Tai visų pirma, atlyginimai, priedai. Jeigu Vilnius gali mokytojams priedus mokėti, kodėl negali Trakai mokėti. Toliau kompensacijos už transportą, suras galimybę kompensuoti būto nuomą. Kai kurios savivaldybės netgi nuperka būtus specialistams, gydytojams ir švietimo darbuotojams. Ir kitas dalykas labai svarbus, tai atmosfera tose įstaigose, tiek politinė, tiek ir darbo, tai priklauso nuo vadovo, tai priklauso nuo kolektyvo. Ir nors čia meras sakė, kad yra daug nepolitinių, bet kartais yra naudojamasi principų, nors ir durno svarbu savo. Ačiū. Nu, meras buvo pozicija paminėta, prašau. Tai aš gal pasakysiu, Trakai, kodėl negali mokėti, nes aš ką tik pažymėjau, tai prašau klausyti, kad mes prisidėjome iš savivaldybės biudžeto 700 tūkstančių, dabar 240 tūkstančių. Kame yra problema? Problema yra nesutvarkyta švietimo tinklas.
Galbūt, kaip jūs sakote, buvo politizuojama ir aš dar pamenu, kai aš pats buvau pedagogas 2012 metais, tai aš tikrai pamenu, 13 netgi, tikrai pamenu aš tą politinį konfliktą su vadovais, kai jie buvo vos neverčiami perėti tam tikrą politinę organizaciją. Kada atėjo konkrečiai liberalų sąjūdis, konkrečiai mes atėjome į valdžią kartu ir su kitais partneriais, tikrai šito nebuvo. Ačiū, dėkui jūsų pozicijas ir argumentus. Klausimas iš dviejų dalių, bet pamėginkim tilpti, jeigu tilpsim mažiau nei minutę, nes gana konkretus, pasiliks daugiau vietos kitiems klausimams užduoti. Vytautai, nuo jūsų. Jūsų pagrindiniai rėmėjai rinkimų kampanijos ir koalicijos partneriai, su kuo norėtumėt kartu dirbti, jeigu pasisektų jūsų ir jūsų jėgai laimėt vieną kitą, o gal ir daugiau vietų. Prašau, į mikrofoną. Mūsų partijos rėmėjai esame mes patys. Mes, kaip leidžia rinkimų įstatymas, naudojam savo lėšas. Neturim nei vienos, nei verslo, nei kitokios struktūros rėmėjo ir tai darom sąmoningai, kad neįsipareigoti ir nebūti skolingams ir kad po to, jeigu būsim išrinkti, reiktų atidirbinėti. Kiek biudžetas visas jūsų rinkiminis? Šiai dienai mūsų rinkiminis biudžetas yra netoli 5000, dar jis nebaigtas. Ir, kaip sakau, jis yra sumestinis, suneštinis. Supratau, konkrečiai atsakėt, koalicijos partneriai jūsų, su kuriais būtų gera dirbti? Koalicijos partnerius nustatys mūsų rinkėjai. Prioritetas bus surinkti rinkėjų ir gyventojų balsai. Kas daugiausia turės balsų, su tais mes norėsim labiausiai dirbti. Dėkui. Prašau, Nerijau, jūsų pozicija ir atsakymas. Tai, mūsų biudžetą irgi sudaro pagrinde. Viskas gerai. Mūsų biudžetą sudaro taip pat pagrinde mūsų pačių suneštos lėšos. Be abejo, kažkiek gavome iš centrinės partijos, bet tai, ką gavome iš centrinės partijos, jau praktiškai pirmom savaitėm buvo išnaudota rinkimų reklamos gamybai, skraiutėms, laikraščių leidybai. Koks dydis biudžetas? Dabar šiandien dienai nepasakysiu, prieš kelias dienų buvo apie 10 tūkstančių. Maždaug tokios. Sakyti. Taip, taip. Ir čia yra grinai mūsų pačių sunešti pinigai ir tai, ką gavome iš centrinės partijos. Dėl koalicijos, tai tikrai nėra partijų, su kuriom negalėtume dirbti, galbūt yra žmonės, su kuriais būtų sunku dirbti. Kokie? Dabar neišvardinsiu tikrai nei vardų, nei pavardžių, nes jų nėra čia ir jie negalės pareplikuoti į mano atsakymą. Matot, bet rinkėjai nori žinot, kas jums... Čia jų nėra. Čia jų nėra. Gerai. Su čia esančiais visais gali tartis ir... Be abejo. Supratau, dėkui. Pone Andriau. Palauks, kol laikas, kad... Sekundėlę, galit kalbėti nieko tokio. Čia tas skambutis. Supratau. Aha. Gal pradėsiu nuo mūsų biudžeto. Mūsų biudžetas bendra šiaip tai yra apie 15 tūkstančių. Kas jį sudaro, tai aišku, iš centro gautos lėšos. Ir taip pat mūsų bendrapartiečių lėšos ir mano asmeninės lėšos. Tai aišku, galite per VRK pažiūrėti, kas mums buvo saukoję. Iš gyventojų tikrai nerinkom, o skatinom rinkti visuomeninės organizacijas ir aukoti joms, nes dabar tikrai suprantam, kad visiems gyventojams yra sunkmetis ir geriau padėti tiem, kam galim. O politinė kova tai turėtų likti politikų reikalas. Su kuo planuočių komanda, vienus partnerius jau turime, dėl kitų partnerių bus matyti, vis tiek viskas priklauso ne tik nuo susitarimo, bet kad ir programos tikslai būtų panašus ir apskritai mūsų tikslai būtų panašus rajone. Dėkui, su tau bet laiko, tai aš dar paklausiu, iš čia sėdinčių yra tokių, su kuriais nenorėtumėte dirbti kaip politinė jėga? Aš galvoju, meras turėtų mokėti dirbti su visom politinėm jėgom ir aš tikrai galiu drąsiai pasakyti kažkokių tai ambicijų savo įrodymų, kad tikrai su šitais neatsisėčiau prie bendro stalo, net ir negali būti. Supratau. Nėra raudonų kažkokių linijų. Dėkui. Pone Jaroslavai, 2 sekundės ir galit... Važiuojam. Ačiū labai. Na, mūsų politinė partija Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga netgi ir kada galima buvo iš privataus verslo gauti paramą, šitos paramos buvo atsisakusi ir niekad nesinaudojo. Mes naudojamės iš valstybės skiriamos dotacijos ir tai yra pagrindi ir žmonių aukotos lėšos nustatyta tvarka ir tai yra pagrindinis šaltinis. Taigi mes esame įsipareigoję tik tai žmonėms, o jokiems neprivačioms struktūroms.
Kitas dalykas, kalbant apie tam tikrą politinį priklausomumą nuo žmonių, tai galbūt aš paminėsiu prie praeitos temos, prie švietimo temos. Na, dėja, dabartiniu metu nėra viskas taip skaidriai, kad nepersiekiojami tam tikri asmenys už tai, kad jie nepriklauso vienai ar kitai jėgai. Aš paminėsiu tik tai Versmės mokyklos Lentvaryje rusų mokyklos direktorius, kuris buvo šalių susitarimų priverstas išeiti iš direktorius pareigų, ir be abejo konkursas buvo, bet kažkodėl konkursą laimėjo būtent vicemero žmona. Taigi tokių atvejų dėja yra ir tokių atvejų neturėtų būti. Ačiū. Nu, meras kėlė ranką, bet jūs nesat direktorius, nors čia direktorius buvo paminėtas, tai važiuojam tada, ponia Daiva, priekį. Tai aš atstovauju Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą. Rinkimams naudojami pinigai irgi yra partijai skirti pinigai rinkimams. Jokio privataus verslo investicijų nėra, ir noriu pasakyti, kad mano... Suma galbūt gali dėkoti. Yra berods apie 5000, bet negaliu dabar tiksliai pasakyti tikslios sumos, bet mano principas buvo, kuo mažiau išleisti būtent pinigų įvairioms skrajutėms, kabinamiems plakatams. Aš manau, tos pinigus galima išleisti daug geriau ir kitoms reikmėms, o ne, sakykime, tokiam būtent viešinimui. O dėl to, su kuo galėčiau dirbti, tai tikriausiai galėčiau išskirti savo stipriausią vertybę, tą, kad aš mėgstu konsoliduoti jėgas, ir mano manimu, Trakų rajonui būtų ypatingai gerai, jeigu sugebėtų tiek pozicija, tiek opozicija atsisėsti prie bendro stalo ir išsidiskutuoti ir priimti bendrus sprendimus. Tai nuo to rajonas tik tai laimėtų. Kuo daugiau vienybės ir integralumo jūs manot būtų geriau? Gerai, prašau. Na, kaip klausimas, jeigu merui, tai meras turi dirbti su visais, ir nelabai turbūt jisai lems, kokia bus susiformuos koalicija, su tokia koalicija jis turės ir dirbti. Man asmeniškai iš tikrųjų yra svarbu ne asmenys, bet požiūris į tam tikrus dalykus. Visų pirma, jau minėjau, požiūris į viešąjį valdymą. Ir tikrai labai norėčiau, kad koalicija sudarė partijos įsipareigotų tam tikrai skaidrumo deklaracijai, ir tai būtų naudinga Trakams. Ir kitas dalykas, kuris mano galva yra svarbus, tai kaip rodo dabar naujausias savivaldybių gerovės indeksas, Trakai stovi vietoje, ir viena iš priežasčių, kodėl stovi vietoje, tai yra demografinis rodiklis, kuris nukrito per porą metų, turbūt dėl imigracijos. Ir Trakai labai daug investuoja į socialinį saugumą, tačiau demografinis rodiklis mažėja. Aš aiškinu tą dalyką labai paprastai. Ir mes dauginam paramos, tačiau sudarome mažiau galimybių. Tai koalicija turėtų būti ta, kuri įsipareigotų didinti galimybės, ir mūsų partija iš tikrųjų siūlo šeimos gerovės deklaraciją, tokį kompleksinį požiūrį į rajono ateitį. Tai irgi turbūt lems apsisprendimą, su kuo eiti į koaliciją. Ačiū. Nebuvo liktai čia paminėtų konkrečiai pozicijų nei pavardžių, bet pabaigai klausimas. Žinot, rinkėjai stebi, sveria, girdi pozicijas, girdi argumentus, mėgina išsirinkti geriausią. Padėkit jiem pasirinkti. Pabaigoji klausimas jums visiems lygiai tas pats, ir gal vėlgi abėcėlės tvarka pradėkim. Kodėl jūs, ponia Ramūnai, būtumėt geriausias iš visų pasirinkimas? Geras klausimas. Iš tikrųjų, aš pasunkinsiu jį. Ir antras klausimas, kodėl jūs geriausias, ir jeigu jūs galėtumėt pasirinkti iš merų, bet negalėtumėt už save balsuoti. Už ką balsuotumėt iš tų, kurie prie šito stalo arba nėra jų? Kodėl geriausias ir ką pasirinktumėt, jeigu ne save? Aš jau 15 metų kaip gyvenu Trakų rajone ir stebiu procesus, kurie Trakų rajone vyksta. Ir vat, matau turbūt tą tam tikrą prasme, na, būtų galima įvardinti tokią metaforą augėjų ar klidžių. Kad nuolat kaupiasi, būkim bedni, bet teisingi, tas mėšlas. Biurokratija, procedūros, gyventojų neįtraukimas į sprendimų prieimimą, skaidrumo stoka,
partinė karjera ir kiti dalykai, tai iš tikrųjų aš esu žmogus, kuris niekaip nėra susisaistęs nei su viena verslo struktūra, nei su interesų grupe. Mano pagrindinė savybė, aš jau minėjau, yra sąžiningumas, aš esu tieso žmogus ir negaliu taikstyti su tiesa. 10 metų dirbu nevyriausybinėme sektoriuje, iš esmės dirbu už dyką, nes man yra svarbu ir nėra, yra ne tas pats, kaip ateitie Lietuvoje gyvens šeimos ir tėvai. Ir už ką balsuotumėt, jeigu ne už save? Dar nežinau. Čia kaip visada... Nu, pažįstat žmogų, visi čia trakiški arba artimi trakams. Aš manau, mano apsisprendimą lems antram ture, lems to žmogaus išsakytas požiūris į rajono valdymą. Ne asmenybė, bet jo požiūris. Supratau, ačiū. Pane Daiva. Kodėl aš esu geriausia kandidatė į Trakų rajono merus, tai manau, kad... Tikriausiai aš tas žmogus, kuris išbraukyčiau visiškai dabartinius visus ryšius, kurie yra nusistovėję labai daugybę metų ir suburčiau visiškai naują komandą. Nenoriu pasakyti, kad Trakų rajono savivaldybėje dirba nekompetentingi visi žmonės, bet jų ten dirba tikrai nemažai. Ir mano pagrindinis tikslas būtų atgaivinti būtent savivaldos patį valdymo modelį. Kur mūsų seniūnaičiai? Juk seniūnaičiai yra patys artimiausi žmogui žmonės, į kuriuos turėtų žmonės kreiptis pirmiausiai pagalbos. Kur mūsų seniūnai? Nesupykite, aš padariau savo tokią apklausą ir Lentvaryje pabandžiau paklausinėti, kas jūsų yra seniūnaitis. Man neatsakė ne vienas žmogus, o dar yra blogiau, kad manęs iš vis paklausė, o kas čia tokio? Tai reiškia, šita grandis nedirba visiškai. O čia turėtų būti pagalbininkai. Neužmirškit klausimo. O ką aš, sakykime, už ką balsuočiau, tai kadangi kolega neatsakė irgi tiesiogiai, tai manau, irgi dar stebėčiau, kokia yra kitų kandidatų vizija Trakų rajono. Dėkui, taip diplomatiškai pabaigėt. Prašau, ponia Jaroslavai, jums atsakymas. Ačiū. Na, pirmiausia, vertybiškai. Mes visada ir asmeniškai, ir su komanda dirbame ir vykdome sąžiningą politiką. Visada pasisakome už tradicinės šeimas ir už krikščioniškas vertybės. Tai kelvedis, kuris formuoja visą kitą eigą. Kitas dalykas, kad manau, kad patyrimas, kurį aš įgyjau per eilę metų, yra naudingas ir būtų naudingas Trakų rajone. Visada siekiu greito ir efektyvaus rezultato gyventojų labui. Tai vienas dalykas. Kitas aspektas, kad mūsų komanda irgi visada gina žmonių interesus ir stengiasi dirbti inovaciškai ir gebėti atrinkti reikiamus projektus žmonėms, o ne kažkokiems privatiems struktūroms. Ir paskutinis elementas, aš sugebėsiu, kad būtent centrinė valdžia skirtų tinkamą dėmesį, nes jis dabar yra nepakankamas Trakų rajono. Nes Trakų rajonas yra įvairiatautis ir iš to reikėtų naudotis. Ačiū. Dėkui, pone Andriau. Pirma, tai skatinčiau gyventojus rinktis savo lyderį, savo atstovą. Nes visų pirma, meras yra atstovaujantis gyventojus. Kaip ir sakiau, tai čia ne valdžios atstovas, tai yra gyventojų atstovas. Tai tikriausiai kitas faktorius tai yra patirtis. Kaip aš ir minėjau, aš visą gyvenimą gyvenu ir augau Trakų rajone. Pradėjau savo karjerą nuo vaikų globos namų auklėtojo, dirbau taip pat ir savivaldybės administracijos specialistų, buvau ir įstaigos vadovų, buvau išrinktas į Trakų rajono savivaldybės tarybą ir lygiai taip pat buvau išrinktas Trakų rajono meru. Ir visas mano darbo rezultatas tai ir buvo jūsų palaikymas. Aš manau, kad žmonės matė tiek, kiek aš esu, tiek ir viešoje erdvėje, tiek esu ir viešai žinomas jau žmogus ir rinkosi pagal mano darbus. Visų pirma, aš ruošiuosi ir toliau nuo širdžiai
betarpiškai bendrauti, nes to ir reikia. Nes gyventojai turi mum užduoti, kaip aš sakau, uždavinius, o mes turime įgyvendinti. Skatinu bendradarbiauti, bendrauti ir kurti Trakų rajoną kartu. Ačiū. Nerijau, prašau. Tai visų pirma, esu geriausias kandidatas, todėl, kad turiu labai stiprias, turiu labai didžiulę patirtį tiek valstybės tarnyboje, tiek ir privačiuose kompanijose, tai yra versle. Jau 12 metų, kai išėjau iš policijos, dirbu didelėse kompanijose ir teko vadovauti net ir 1000 žmonių padaliniui. Tai toliau, sekanti mano yra labai stipri kompetencija, tai yra bendradarbiavimo. Todėl tikrai, ką padaryčiau, tai yra vėl įtraukčiau bendruomeninės organizacijas, vietų bendruomenės į savivaldą. Ir suvieničiau, kad tai vis dėlto savivaldybė ir bendruomenės vėl taptų savivalda, kaip ir turi būti. Trečias dalykas, tai yra skaidrumas. Tikrai turiu didelę kompetenciją, kaip organizuoti veiklą taip, kad žmonėms nekiltų minčių, kad yra korupcija ir pašalinti visas priežastis tai korupcijai būti tiesiog. Ir paskutinis dalykas, tai yra komanda. Aš esu komandos žmogus, niekada neskaičiau savęs genijum ir tokio ir dabar neskaitau. Ir todėl manau, kad meras pirmoje eilėje tai turi būti tas žmogus, kuris sugebės surinkti aplink savęs stiprią komandą, suformuoti ją, motivuoti ir nuteikti bendram darbui. Vytautai? Galėčiau atsakyti trim žodžiais. Žinau, moku ir galiu. Bet gal praplėsiu šitą visą sąvoką. Dirbau jau Trakų rajono savivaldybės mero ir tikrai darbais, manau, įrodžiau ir žmonės tai prisimena, kad mes padarėm, man dirbant, daug gerų darbų, tai ir turgų pastatėm, ir socialinių paslaugų centrą, ir daug projektų pradėjome. Ir ką aš daryčiau konkrečiai, tai sakyčiau, pirma būtų kova su šilumos kainom, kurios yra Trakų rajone didžiausias. Spręščiau nedelsiant aplinkelio klausimą. Imčiausi socialiai teisingų sprendimų. Manau, kad dabar Lentvario gyventojai turi mokėti didesnį šilumos kainą, kad Trakuose turim dujinę katilinę, tai yra neteisinga. Ir Lentvario gyventojai neturėtų mokėti nei už šilumos kainas, nei už komunalinius mokesčius. Ir manau, inicijuočiau Lentvario gyventojų referendumą, kokioje administracinėje priklausomybėje norėtų būti. Ar jie norėtų būti Vilniaus mieste, ar jie norėtų būti galbūt atskira savivaldybė. Šitas dalykas būtinai organizuočiau tokį pasiklausimą, atsiklausimą pas Lentvario gyventojus. Ačiū. Aišku, tik užmiršot klausimus į galą, bet nieko tokio. Kiek jau spėjot atsakyt, norėčiau kitą sygal, kai kitą turėsim debatų raundą, kad konkretumo būtų daugiau. Konkretumo būtų daugiau. Bet ačiū, noriu padėkoti jums, noriu padėkoti žiūrėjusiems šią laidą. Labai tikiuosi, kad jie bent kažkam ir kažkiek padės pasirinkti iš to, ką jūs girdėjot, kiek žmogus kalba konkrečiai, kiek jūs pažįstat dalį žmonių, kiek jie yra padorus, kiek yra žodžio žmonės, kiek jie sugeba efektyviai valdyti jūsų kraštą. Kągi tai buvo Trakų savivaldybės rinkimams, merų debatams skirta VRK agitacinė laida, kurioje dalyvavo Ramūnas Aušrotas, Nacionalinis susivienimas, Daiva Griškevičienė, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, Jaroslav Narkevič, Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga, Andrius Šatevičius, Liberalų sąjūdis, Nerijus Šiaulys, Lietuvos socialdemokratų partija ir Vytautas Zalieckas, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Iki kitų susitikimų.